Sveiki, mėly žiūrovai. Visą savaitę nieko nekalbėjau, nieko nerašinėjau, nedariau apžvalgų. Dėl to, kad buvo atvažiavę dronų komanda, atvažiavusi, ją ruošiam. Tai tikrai buvo sunkus laikotarpis, nes reikėjo paruošti 3 dronistų komandas, po 2 žmonės, 6 žmonės. Nebuvo kada čia sėdėti prie įrašymo, atsiprašau. Tai šiandien sekmadienis. Jeigu tiksliai 17:44 ir 19 lapkričio. Šiandien iš tikro aptarsiu fronto liniją, kas yra, bet pabandysiu aptarti savaitės įvykius, o po to bendrai fronto liniją. Ir galbūt galima bus pažiūrėti, ką nuveikė beveik per pusę metų. Ten porą savaičių trūksta iki pusės metų, kai prasidėjo oficialiai kontrpuolimas. Tai šitoje vietoje tokia situacija, tai pirmiausiai norėčiau padėkoti tie, kas remiate, peržiūrėdami video, spausdami like, spausdami paremti per Contribee. Contribee galit prisidėti keliais būdais, tai prenumerata, jinai ten duoda anksčiau video, jeigu įdedu kažkokį individualų, jūs pamatot anksčiau, tai va toks pliusas yra. Antras dalykas, jūs padedate išlaikyti projektą ir Ukrainoje, nes gruodžio 1 išvažiuoju, tiksliau lapkričio 30 išvažiuoju, vėl iki švenčių būsiu gruodžio tenai, tai va dirbsim su komanda, būtent ta, kuri yra paruošta, tai taktika, struktūra, visa kita, tiesiog atidirbinėsim viską taip, kaip turi dirbti komanda. Toliau galit prisidėti kitais būdais, tai nusipirdami programą, tai yra viena programa supažinimo su ginklais, kita programa supažinimo ir daugiau pašaudimo, tenai tik tai pabandysit kaip iššaut su pigesnė programa, su brangesnė jūs jau ir turėsit pramogą netgi pašaudimo, rimtą pramogą, bet mes už tos pinigus nupirksim techniką ir bandysim išlaikyti komandą. Tiksliau, da komplektuot to, ko reikia tai komandai. Tai čia, sakykim, gaunate naudą dvigubą, paremėt ir dar gaunat pramogą. Tikrai retai kas tai pasiūlo. Tai jo, situacija tokia. O šiaip su programa, šį sekmadienį, ten kas esat paremę, nedaug kol kas yra vienas, mačiau, ar 2 žmonės paremė yra per pilną šaudimo programą, tai galite prisijungti šį sekmanį, aišku, iš anksto reiktų pasiskambinti, numeris bus nurodytas šitam žemiau aprašyme, taip pat ir su pirmąja programa ten yra 5 ar 6 pavedimai, tai galite ramiai drąsiai skambinti, susisiekti, atvažiuoti, bus pravesta programa, nustatyti laiko. Tai vat, kviečiu šį sekmanį, o kas norite treniruoti su pistoletais, tą, ką šiandien atlikom, lygiai taip pat puikiai pašaudėm, siūlau prisijungti. Taip, pradėsim galbūt nuo savaitės apžvalgos, aš čia pasirašinėjau biškį, pasibraižiau, kai sekant. Taip, nuo 11 dienos iki 17, tai yra iki penktadienio mes turim omenyjim. Šiame laikotarpį išliko ankstesnio ataskaitinio laikotarpio tendencijos. Tai yra sudėtingiausia padėtis buvo Avdijivkos rajone. Įnirtingos kovos vyko prie Bachmuto, Rabotino ir Kariame Chersono srities krante. Buvo patirti didžiuliai Rusijos ginkluotojų pajėgų pietinės okupacinės grupės karinio rezervo nuostoliai. Tokių nuostolių Rusija nepatyrė nuo 1945 metų. Iš tikrųjų, dėl ko Rusija nepatyrė? Dėl to, kad ten Sovietų Sąjunga kariavo, bet Rusija perėmė Sovietų Sąjungos teisės, todėl ir pažymėjau šitą dalyką. Donecko kryptimi pagrindinis Rusijos pajėgų panaudojimo taškas išlieka Avdijivka, kur intensyvus mūšiai tęsiasi pramoninėje zonoje pietinėme ruože. Tai realiai netoli Stepavojos gyvenvietės ir prie kokso chemijos gamyklos. Įprastų būdų Rusija į fronto liniją meta mobikus ir šarvuočius. Patirdami didžiulius nuostolius, akivaizdu, kad Putinas nori Avdijivką paversti antroji Bachmutu, tik šį kartą Rusijos federacijos nuostoliai jau viršė kritinius rodiklius. Kartu Avdijivko šturmas atskleidė Rusijos kariuomenės silpnumą ir jos vadovybės, kurie 21 amžiuje kariauja Žukovo stiliumi, nekompetencija. Čia šitoje vietoje galima būtų daugiau apžvelgti, kadangi prie Avdijivkos realiai jie jau padėjo nemažiau kaip 10 tūkstančių karių. Tai yra žiauru. Ir apie 100 su virš tankų, beveik netoli 300 šarvuočių. Tai įsivaizduokim, kad tai yra dideli nuostoliai. Ir
Kas blogiausia, tai kad Rusai moka žaisti tą vadinamą lėtą karą. Apie tai galbūt aš kaip žvelginėsiu savaitės įvykius, užsiminsiu, kas yra greitas, ką aš skaitau karu ir kas yra lėtas. Tai vat lėtame kare jie daug atleidžia savo didelius nuostolius ir jiem nusispjauti tai. Tai galit naikinti ir po 300 tankų per dieną. Jie į tai nekreips dėmesio. Kai matote, dabar Avdijevkoje niekas nesustoja. Didžiuliai nuostoliai. Divizija ar dvi ten divizijos gaunasi sunaikinos. Niekas. Viskas kaip juda, taip juda tolyn. Kovos tęsiasi Bachmuto solidaro kryptimis. Manoma, kad Rusijos federacijos ginkluotosios pajėgos čia gali pradėti perkelti rezervus iš Kupiansko krypties. Vyksta vietinės kovos dėl aukštumų aplink Kliščievką. Tai matot, ką ukrainiečiai atsikovojo, dabar rašistai pereina jau į kontrpuolimą. Zaporožės kryptimiai pagrindiniai mūšiai vyko prie Verbovojos ir Abotino. Čia mes tą visą laiką stebėm ir ten didelių proveržių nėra. Ukrainos pajėgos puola mažomis grupėmis, kad išvengtų nuostolių. Naudojamas reljefo ypatumais, nepaisant visų mėginimų, kontratakuoti rusai negali pasistumėti į pozicijas, iš kurių pasitraukė. Tai va čia ukrainiečiai ką gerai daro, tai yra būtent atstumė rašistus ir jo tose pozicijose įsitvirtina. Tai kai įsitvirtina, jau rašistams sudėtinga yra atkovoti. Charkovo kryptimi tendencijos nesikeičia. Rusai vėl bando prasiveržti į Sinkovkas, prašau, kaip visat nesėkmingai. Gauna malko, atsitraukia. Chersono kryptimi Ukrainos pajėgos kontroliuoja Krinkų kaimą ir laiko siaurą juostą palei kairį Dniepro krantą. Aktyviai naudojami atakos be piločiai lėktuvai. Artilerijos dvikovos pažymėtina, kad Rusijos žiniasklaida trumpai pranešė apie kariuomenės atitraukimo giliai į okupuotą regiono dalį, vadinamai dar kaip vadinamai dar vieną sunkų sprendimą. Čia kol kas, sakau, čia tik tai žiniasklaida, vizualiai sunku pasakyti. Nepaisant to, kad šis pranešimas netrukus buvo ištrintas, kaip klaidingas, jį galima vertinti kaip visuomenės šildymą vata realaus okupacijos pajėgų išvedimo išvakarėse. Panašiai kaip praėjusių metų lapkričio mėnesį Chersono kryptyje. Netiesioginiai visi ženklai rodo, kad rusai šiame fronto ruože neturi įsprendžiamų problemų, kurių sparčiai mažina jų gynybinius pajėgumus. Tai apie tai aš apžvalgoje padarysiu, būtent apie Chersoną, ten labiau pakalbėsim. Santrauka. Pusantro mėnesio trūkė Rusijos mėsos puolimas Avdijevkoje yra geriausias Rusijos kariuomenės žlugimo įrodymas. Todėl niekas vakaruose netiki, kad Rusijos pajėgos ir gali, sakykime, NATO pajėgas įstumti į Lamanšo sąsiaurį. Čia, kai sakė, Berlynas per 3 dienas, Varšuva per dieną ir Lietuva, kaip sakant. Čia jiems dar toli. Kaip teigia Rusijos propagandistai. Tačiau vakarų nesusipratimas, ką daryti su Rusija, neišnyko. Vos per nepilnus dviejus visaverčio karo metus Rusai įsitvirtino okupuotose rytiniuose ir pietiniuose Ukrainos regionuose. Vadinasi, norint išlaužti situaciją, būtinai turi pasikeisti kokybiškai kovojant kitaip. Tai reiškia, keičiant, naudojant aukštųjų technologijų resursus, tik kaip įmanoma padaryti triuškinantį pralaimėjimą rusams, kurie nepaisant jų kariuomenės archaiškumo ir atsilikimo sparčiai įsitvirtina užimtose teritorijose ir visiškai užminoja vietovę. Tai va čia be pagalbos vakarų ukrainiečiai tikrai nieko nepadarys. Ir čia reikia tikrai mesti technologinius resursus ir visus kitus, kiek įmanoma daugiau, kad kuo mažiau žmonių žūtų, kuo mažiau fronto linijoje stovėtų žmonių, tai turi atlikti techniką ir saugi techniką ir įrangą bei technologijos. Užsienio politikos formate vertas dėmesio Baideno ir šį susitikimas, kaip ir tikėtasi, karas Ukrainoje nebuvo pagrindinė pokalbių tema. Tačiau Kinijos vadovas nedviprasmiškai pareiškė, kad nori kokybinio Kinijos ir Amerikos santykių perkrymo visose srityse. Taip pat sakė, kad pasaulyje yra pakankamai erdvės abiem šalims klestėti. Tai protokolinis signalas, kad Pekinas nenori ir nelaiko Maskvos lygiavertę partnerę. O čia yra gerai. Rusijos propagandistai mažai komentavo Baideno ir Xi susitikimą. Tai įrodo jų vilčių žlugimą karui tęsiantis. Rusija tampa vis toksiškesnė. Veikėjai,
kurie, tiksliau, visos toksiškesnė veikėja, kuriai nebėra tarp didžiųjų pasaulio galybių vietos. Tai taip pat ir, kai matom, Kinijos atžvilgių, daugiau apie tai, kaip sakoma, galima aptarti, kas vyksta fronte per tą pusę metų, tai būtent atsivertė žemėlapį, kaip tik atsidarinėjo, imsim fronto linijom, Kupianskas, Limanas, toliau, sakyčiau, apžvelgsime Bachmuto kryptį, Zaporižės kryptį ir, aišku, apžvelgsime Chersono kryptį, pietų kryptį. Sakyčiau, Chersono turbūt šiai dienai yra įdomiausia, bet labai situacija darosi panaši, kaip darėsi prasiveržimai buvo Rabotinos ir Staromajorsko kryptimi. Taip, kaip tik atsidariau Kupianską, kai matome tą liniją, Kupiansko linija praktiškai yra aktyvi, nėra sustojusi, kai matom Sinkivką, toliau Rubižna, šita kryptis, ir praktiškai iki Toriesko. Mes turim 181 km, beveik 200 km fronto linijos. Čia, kai prasidėjo kontrpuolimas, praktiškai niekas nepasikeitė. Tik tai pagerėjo šitoje linijoje keletą taktinių situacijų. Tai rašysiai keletą žalių zonų arba pilkųjų zonų, keliose pilkose zonose pajudėjo į priekį, bet realiai nieko nepakeitė. Kardinaliai nieko nepakeitė. Jų puolimo kryptis išlieka, kaip visada, Limanas, Iziumas, Borova, Kupianskas. Tai čia vat, šitos kryptis pas juos išliks šitose kryptise tendencija ir kol kas jie šito neatsisako. Aišku, čia ir intensyvumas padidėjo. Aišku, labai puikiai jie išnaudoja būtent šitą kryptį kaip hubą, permesti iš Valuikį visą techniką link Starobilską ir Bilovodsk kartais įmeta į Čianai. Toliau viskas juda, kaip matėm, čia buvo sukoncentruota 100 tūkstančių, paskui liko 50 tūkstančių karių, technikos irgi ten tūkstantis tankų, buvo kažkas, tai 3 tūkstančiai kalba BMP. Bet viskas toliau nuėjo link Bachmuto krypties, toliau Orichovo, sakykime, Melitopolio krypties, kitaip tariant, arba Zaporižės, ir viskas išsibarsė. Todėl jie čia nesugebėjo, galvojom, kad bus daromas didelis prasiveržimas Kupiansko kryptimi, nes kadangi buvo viskas ženklai rodė tai, bet jie tiesiog padarė kai hubą, iš kurio toliau išmėtė visą įrangą ir ginkluotę žemyn. Tai kaip pastiprinimą rezervą kitose kryptise. Bachmuto kryptyje šiai dienai, sakyčiau, turime tokias didelės svarstyklės. Kodėl didelės svarstyklės? Todėl, kad kai matom tas, kad buvo atkovota, grubiai tariant, Chromovė, kažkas tai vat panašiai. Šitoj vietoj vat taip atrodė, tai šiai dienai čia yra atkovota. Rašistai atstumė ukrainiečius. Ir dabar ukrainiečiai čia yra tikrai geroj gynyboj. Neaišku, kiek ilgai išsilaikys, juos spaudžia, žiūrėsim. Ir tai praktiškai palengvina jau tiekimą Bachmuto kryptimi, kadangi šiek tiek atkovojo teritorijas, Bachmutas tampa bent jau už Bachmutko supelio mažiau apšaudomas, bent jau iš šitos vietos, sakykime, per šitą kryptį. Toliau, kodėl sakau svarstyklės, tai yra svarstyklės, kurios atsverdinėja intensyvumą polimo, tai būtent Čianai, Klišyjevka, Andrijevka, Kurdiumovka, o čia Ravatnoje, Ozerianivka, atsiprašau, Ozerianivka, ir čia kol kas turi privalumų pranašumus ukrainiečiai. Šiek tiek pasirodė kažkokia naujai operacija, kažkur Horlivkos kryptimi. Aš įtariu, vat, kažkas tie šumy, vat, šitoj vietoj. Šiek tiek pajudėjo ukrainiečiai, bandė link Horlivkos. Bet čia vėlgi badimas į niekur, kai sakau, šitam fronto linijoje
netgi jo Bachmuto ta kryptis judėjimas, nematau pranašumo, nebent tik tam, kad išlaikyti rašistinių pajėgų ištempimą, sakykime, nelaikant jų vienoje vietoje. Bet šitas dalykas, nežinau, ar čia pavyks kažką pralaužti. Lygiai tą patį mes turime toliau Marinką, kur ukrainiečiai puikiai laikosi gynyboje, čia be pakitimo. Turime Avdyvką, turbūt rašistų prakeiksmas, tikrai didelis prakeiksmas, čia yra šarvuotos tankų technikos kapinynas, didelis kapinynas. Aišku, šiai dienai jau iš Avdyvkos šito kampo ir Veselė bando atakuoti ir pirmus mūšius formuoti Kokso chemijos gamykloje, tai nepaslaptis. Toliau bando išėti Stepavaje, jeigu Stepavaje jie kontroliuos, tiekimas jau pasidar sudėtingas, apsunkėja, sakykime, nors pagrindas, jeigu aš neklystu, vyksta jo, per Orlyvką. Tai čia, sakykime, viena iš Stepavojas, per kurią galės kontroliuoti Orlyvką. Jam išėjęs, čia atsidaro aukštumas ar kas, aš dabar negaliu atsakyti 100%, kad taip yra, bet praktiškai bandys, taps problematiškas tiekimas, beveik, jeigu neklystu, 3000 gynėjų po gynėjams, taip pat apie 1000 dar gyventojų yra vis dėlto Avdyvkoj. Tai čia, sakykime, situacija yra kol kas sudėtinga, aišku, čia ukrainiečiai šitas pozicijas laiko nuo 14 metų, tai praktiškai vietovė yra gerai žinoma, bet kaip matom, archaiškais būdais puldami rašistai, negalėdami technikos, gyvosios jėgos, juda vis tiek į priekį. Tai su jais, kaip su Orda, teks labai, labai ilgai išpaguotis, kai aš matau. Todėl reikalinga tikrai jiems didelė pagalba, tiek techninė, tiek technologinė ir visą kitokią, kokią tai galima padėti, bet kol kas, kai matom, šiek tiek, aš suprantu, ir parama stoja, bet kiek ir realiai stoja, negaliu atsakyti, nes matosi, kad ukrainiečiai nedaro didelių greitų kažkokių sprendimų, daugiau laikosi gynybinės taktikos, tik tam tikrose ruožuose bando šiek tiek judėti. Jeigu žiūrint Vuhledaro kryptis, jinai praktiškai nepakito per pusę metų per visą kontrpuolimą. Staromajorsko kryptis, kai matot, tai kas yra žalia, tai yra pusės metų darbas. Tai praktiškai nieko nėra, jeigu taip žiūrint, tai pusę metų, tai yra tikrai sudėtingas ruožas. Ir ką ukrainiečiai padarė, padarė staigų puolimą, tiek Staromajorskai, tiek Robotino kryptyje. Išsiveržė ir sustojo. Tai va čia, ką gali rašistai padaro, jeigu jūs sustabdė, tiksliau prasilaužėt, kad ir lietai jie ieškos būdų, kaip jūs sustabdėt, jie tai ir padarė. Tai, sakykime, šiai dienai šitas rajonas yra visiškai šaltas ir pereita į gynybinį paritetą, galima sakyti, arba gynybinį užduočių vykdymą. Toliau mes turim Robotiną, kur visą sakoma, kad vykdomas kontrpuolimo atakos arba puolimo operacijos atkovota šiek tiek, va čia yra išlyginta juosta, čia šiek tiek atkovota. Toliau Novo Prokopivkoje vyksta mūšiai šitoje vietoje ir ties Verbovaja. Bet praktiškai tai, ką atkovoja, tai va tą ir turim per pusę metų. Tai pasakyti, kad tikrai padarytas didelis darbas karyboje, sakyčiau, tikrai su to nesutiksiu. Nes čia kaip ir buvo, kad buvo pralaužta, šiek tiek pristabdyti, tada įsivėlė į mūšius, o nesilaužė gilin, nes norėjo išplėsti būtent flangus, paruošti plasdarmą ir tada judėti gilį. Surizikavo, rašistai metė pajėgas, čia sustabdė. Dabar jie įsivėlė į lietą, vėl poliminė situacija, kur teks pralaužinėti iš lėto, nuobodžiai, su dideliais nuostoliais. Klausimas, kas yra geriau, ar daryti staigų pralaužimą su dideliais nuostoliais, ar turėti pastovų nuostolių praradimą nedideliais kiekiais. Nu, čia sakau, čia yra karyba ir šitoje vietoje kiekvienas vadas turi savo sprendimą, negaliu kritikuoti, bet realiai apie ką kalbu, kad rašistai moka kariauti lietą karą, tą ką ir dabar daro. Jie būtent nemoka kariauti būtent to greito karo, tas kas buvo, sakykime, Kijevo, Charkovo kryptie, kur ukrainiečiai staigiai padarė tam tikrus žingsnius, nesustojo, judėjo. Todėl ir įvyko tas persilaužimas. Dabar tas persilaužimas bus tikrai labai sunkus. Tai vat lygiai taip pat situacija analoginė man vystosi būtent, jeigu taip žiūrėsime, Chersono kryptie, ką mes čia matom. Jie po biškį čia tas salas laisvino, vyko
špagavimas ir vienų ir kitų pusių. Toliau ukrainiečiai paėmė, paskelbė, kad jau čia plazdarmas išdėliotas, tai vienas plazdarmas ties Oleškį yra, toliau kitas plazdarmas ties Krinkyva čia yra ir viskas, ir to sustojo. Deklaracija dabar vyksta to, kad ukrainiečių tikslas yra šiek tiek atstumti rašistus nuo Chersono pačio miesto ir kad neleisti jo atakuoti. Tai vat jeigu mes pažiūrėsim, dabar uždėsim ties Chersono, koks, sakėjim, šitoj vietoj, tai ką rašistai gali padaryti? Praktiškai nuo šitos va vietos, kai matot, gali praktiškai visur atakuoti iš artilerijos. Zenitiniai pabūklai apie 30 km, tai vat iki čia. Tai apie ką mes galime kalbėti, kad tai yra sprendimas atstumti, tai nieko neatstumė. Realiai šiai dienai visos tos priemonės, kurios pasiekė Chersoną, jos pasieks. Taip, galbūt sakys, darysime prasistumimą iš lėto ir visą kitą. Lėtas, kaip ir minėjau, kad rašistai meta priemonės. Tai vat viena iš priemonių yra būtent ant Armensko Chersono kelio. Turime Brilivką, čianai permestos yra dvi divizijos šiai dienai, kažkas tai va taip va. Jų užduotis yra būtent desantinės divizijos ir jos va čia ruošia stabdymą, jeigu ukrainiečiai prasiverštų. Tai sakykim, tuo labiau, kad čia jau yra įmestos pajėgos, kurių padaugėjo. Ir kai mes sakom, kad dabar galima aptarimuose sakyti, kad ukrainiečiai įsivėlė į beprasmę kovą, nes jie nepadarė prasiveržimo į priekį. Nes kad prasiveržti į priekį, tau reikalinga ir tankai, ir sunkesnė technika. Tai be šitų dalykų jie tikrai toli neprasistums. Tai prasmė viso šito plazdarmo, nežinau, ta prasme, aš kol kas nematau prasmės, aš galvojau, kaip ir visi sakiau, kad palaikau tą nuomonę, jeigu čia prasiverž, turi būti greitas prasilaužimas, ko rašistai nemoka, jeigu būtų greituoju būdu veržėsi bent jau link Brilivkos, toliau Artiomovs, Armenskas, tai būtų dar galbūt pasiekę rezultatą. Aišku, turėjo paskui eiti per Oliškį, Golą, Pristen, irgi taip pat atkirzinėt link Skadovsko, tai čia būtent tą grupiruoti, arba jinai būtų priversta trauktis iš šičia link Armensko išėjimo. Bet šiam momentu jie nieko nepadarė. Nežinau, kol kas plano jų, nemačiau, negaliu atsakyti, yra slapta. Žino, turbūt 6-8 žmonės. Tai, sakykim, tuo galima ir pasakyti, kad sustoti su to, kad žiūrėsim, kuo viskas, kur toliau viskas rutuliosis. Situacija per pusę metų yra tokia, kad, sakyčiau, kontrpuolimas nepavyko, jeigu taip žiūrint iš visos situacijos, bet sakyt, kad nepavyko, vėlgi galima diskutuoti, nes yra atkovotų teritorijų, jos yra sunkiai buvo atkovotas, nes viskas užminuota ir taip toliau, ir taip toliau. Tai žiūrint iš tos vietos, taip, kontrpuolimas toks, sakyčiau, labiau ne kontrpuolimą pavadyčiau, o vyko mūšį, žvalgybą mūšiu. Tai va šitą jie gerai padarė. Nusistatė silpnas priešo vietas, nusistatė minų laukų prieigas, nusistatė, kur yra inžineriniai visi įrenginiai ir taip toliau. Bet viskas vyko būtent tuo principu, ką matau 5-10 km stume, su ta informacija ir dirbau. Bet giluminė informacija nebuvo įmama į planavimą. Vat šiandien, kai tik su vienais kalbėjom seniečiais, tai visi masto, kaip padėti, kad jie pradėtų planuoti operacijas ne tik kad štabas, bet vis dėlto pradėtų planuoti ir rinkti informaciją, ne tai kad surinkti žvalgybinę informaciją. Žvalgybinė informacija tampa tik tai tada žvalgybinė, tai yra pirmas dalykas yra surinkimas, toliau analizė ir pateikimas išvadų. O kai jūs išvadas patekėt priešo planus, jūs tada galite planuoti savo mūšius. Šiai dienai jie turi tik tai praktika, ką rodo, tai, ką mato, tą daro. Visa laimė, kad ir kita pusė lygiai tas pačias klaidas daro. Tai čia yra didelis privalumas. Tai taip, šiandien tiek apie visą tą fronto liniją. Išvadas nedžiuginančios, sakykim, bet karas irgi nėra viena dienis. Mes suprantam, kad yra ilgalaikis, todėl be partnerių ukrainiečiai yra pasmerkti šitam kare arba būti gynyboje, arba netgi dalį dar dabar teritorijų prarasti, jeigu nebus paramos iš vakarų partnerių. Be vakarų partnerių jie toli nenueis. Čia vienareiškiškas dalykas, bet vakarų partneriai gali pradėti reikalauti
karybos, naudoti karybos elementus tokius, kokius vakarų partneriai naudoja. Tai yra pirmas dalykas – planavimas, žvalgybinių duomenų surinkimas, analizė, planavimas, operacijos planavimas ir vykdymas. Tai šitoje vietoje, manau, reikia laikas tiksliau parodys, ar esu teisus, ar neteisus, bet kol kas situacija yra įstrigusi. Kai Zalužnis sakė, aš tam galbūt pritariu, galbūt nepritariu, galbūt galima būtų flangą kažką daryti per flangus, tai yra tiek pat Kupianskas yra ten silpnų vietų, tiek pat yra Chersonės silpnų vietų, nėra visoje linijoje, kad būtų visur viskas stipru. Bet turi būti greitis manevras, nebus greičio manevro, agresijos, su rašistais nepakovosit. Rašistai turi daug pajėgumų, kuriuos išnaudos prieš jūs lietam karui. Ir tokį karą jie tikrai laimės. Tam turi jie tikrai patirties, kai rodo ir dabar, kad 10 tūkstančių prarasti karių per mėnesį laiko vienoje kryptyje, tai jam yra nusispjaut, neskaitant technikos ir visą kitą. Tai vat, dėkui jums tada už tai, kad stebit kanalą, kad remiat spausdami like, spausdami paramą per Contribee, ten yra keletas variantų, dar kartą priminsiu, galit pašaudyti, susisakyti programą, ir tuo būdu mes gaunam pinigus šitam dalykui, o suteikiam jums pramogą. Ir nusinčiam, taip sakant, renkam šią dieną į techniką, tai yra mašinai vienai reikia 4x4, o kitas projektas darytas paremti projektui, taps aprūpinti projektą, tai yra Starlinkai, visokie generatoriai, visko reikia ten, iš tikrųjų daug reikia. Bet pirmiausiai reiktų 4x4 automobiliuko vieno. Viskas, dėkui. Kitą savaitę tikrai išeisiu dažniau į eterį, nes jau būsiu laisvesnis. Ir kas nuspręsit apsilankyti šaudykloje, primenu, nuoroda yra apačioje aprašyme, yra numeris, skambinkit, sekmadienį susimatom.